Taigi, viskas prasidėjo labai paprastai. Na, jau vėlai mėgoti, kadangi užsižiūrėjau Dragon Ball Z senas serijas. Tau aš net ir žiūriu, o, senas serijas yra, galima biškį pažiūrėti. Taip, pradėjau, žiūrėjau, gal 10 jį peržiūrėjau. Iki pat paskutinės, aš net ten Dragon Ball tos jau pasiūrėjau paskutinės serijos. Kodėl tai padariau? Nežinau, tiesiog taip. Žiūrėjau geras filmukas, sakau, galima jį pažiūrėti, turėjau biškį laiko, laukiu tiek, kol video susieksportins ir panašiai. Tad taip. Mėgau šiandien, žadintuvas buvo 8.30, kas namaliai išjungiau, dar turėjau dar vieną žadintuvą nusistatęs. Gerai, mėgau. Jau jaučiuosi toks, išsimiegojęs jau kaip ir viskas normaliai. Ir toks, aila, kažkaip tu per ilgai mėgėjau. Gerai, pasižiūrėjau kiek valandų, 10.19. Man paskaita 10.20, aš toks, au, staigi tik tai iššokau iš lovas, pasiėmau visus daiktus ir bėgau iki universiteto. Ir žinote, kas buvo, spėjau. Viskas buvo kaip ir normaliai. Ta prasme, taip ir tikrai, atbėgau į kabinetą, čia. Ramiai dar tema nepradėta, dar jokio aiškinimo nieks nevyksta. Žiūri fienai, todėl viskas pasisekė. Pusė 7 bus studentų atstovybė, rinkimą ar kažkas tokio, žodžiu, kažkoks bus renginys, tai reikės suvaryti į jį. Galbūt pateksime studentų atstovybę. Tada galėsime ateityje važiuoti savo mokyklą Ukmergėje ir atstovauti savo universitetą, todėl tai yra nuostabu. Aišku, neprižadam, kad taip įvyks, bet geriau pabandyti, negu nieko neveikti. Nebekalbant apie tuos visus dalykus, pradėkime šios dienos epizodą, būkime laimingi, šypsokimės kiek tik įmanoma ir atliekime savo dieną. Oras, kai matote, tikrai nėra toks labai figienos. Lietus lyja, tai yra blogai. Negalvokime apie tai, pagrindinis dalykas, kurį mes dabar turime pasidaryti, tai pavalgyti, nes žinokite, nieko nevalgiau. Mama sako, kambarį sutvarkykiau viską, bet blau, kai tingi. Atingėti, aišku, negalim. Klausimas merginai, kaip aš atrodyčiau su barzda, ta prasme, ar gerai, ar ne? Man labai įdomu, ir ta prasme, visi, kas galite, da, atsakykite, ta prasme, ar man tiktų barzda ar ne, nes toks dabar klausimas yra, nes, aišku, reiktų labai labai daug laiko, kad aš jau siauginčiau, bet įmanoma, nes, pavyzdžiui, mano tėtis turi žiūri gerą barzdą, mano pusbulis mano metų irgi žiūri gerą barzdą turi, tai žinote. Įdomu, kaip aš atrodyčiau, todėl kas jį gali sifotoshopint, pažiūrėsim, kaip atrodom. Ja. Aš šiaip, iš tikrųjų galvoju, ta prasme, šitos vietos dabar dar neaugins, nes yra toks dalykas su barzdom, kad ypač pas mane toks augimas yra labai durnas, kad šitą vietą pas mane irgi stipriai tada auga, todėl aš ją dažniausiai vis tiek skaušiau. Ir kol va čia visur, ta prasme, užaugtas pagrindas dėl to, kad pas mane čia žiauriai sunkiai auga, o va čia labai staigiai ir greit auga, todėl nežinau. Šiaip aišku, tai gal reikia daryti vasaros pradžioje, bet dabar aš kažkaip galvoju, va kai žiemą gal galėtų pradėti kažką, man tiesiog įdomi jūsų nuomonė, jei pasakysit ne, tada to nedarysime. O jei taip, tada galėsime sekti tokį dalyką, prie kiek laiko Aivaro užauga barzda, sakykime, kažkas tokio. Žinau, tokį dalyką sugalvojau ir kodėlgi ne. Tiesiog mano gyvenimo dalis, todėl mes esame viena didelė šeima, ne, kuri tiesiog dalinasi viskuo ir klausia vienas kitų patarimų ir panašiai, todėl tai yra žiauriai nuostabu. Žinote, ką reikia mums pasidaryti? Prie supratimus, nes nedariau jau, o tai yra blogai. Aš tada galėsime nueiti nusiprausti ir nusiskusti ir žinoma, įsiplauti galvą. Galime dabar pasportuoti, tada nueiti visus šios dalykus pasidaryti, tada žiūrėsime, kas bus toliau. Tikrai lengvas vargiaudas. Ta prasme, atsigauti visai neblogas. Tikrai pajaučiu presą, viskas normaliai. A dabar, kaip ir sakiau, galima nueiti ir nusiprausti. Gravy train. Goodness gracious. Damn that booty so spacious. I said goodness gracious. My bitch athletic so I pull up in the aces. Goodness gracious. Posted with your bitch on a regular basis. Tai va, nusiprausėm, viską pasidarėme, ką dabar darysime, tai turėtume šiaip manyčiau užkasti kažko. Tiek daug viską turime, kad net neapsisprendžiu, ką valgyti. Koks yra tas bendrabučio gyvenimas iš tikrųjų, kai gyveni vienas. Labai paprastas.
Mėgi, sportuoji, mokaisi, sėdi prie kompiuterio, kai kuriomis dienomis leidi laiką su draugais laukia ir viso. Tokia yra toji realybė, iš tikrųjų. Norėjau tiesiog pastebėjimą pasakyti, kad niekada negalvotumėt, kad kažkas dar yra rimčiau. Taip, naktimis, sakykime, kiti, kurie mėgsta išgerti, vardins infiją, jie nagerti, su to sutinku, bet žinokite, jei atvarote mokytis, tai žinokite, daug laiko atiduosite mokslams ir visiems kitiems dalykams bus tikrai mažai. Čia tik toks pastebėjimas. Aišku, aš tokio dalyko labai nedarau, aš stengiuosi viską subalansuoti, kad daugiau turėčiau laiko jums, mokslams. Tai va, čia tik toks pastebėjimas, kuris man buvo galvoje ir norėjau jums perteikti. Šiandien programavimo biškai tai visai neblogai. Tik viena klaida, kurios neradau, tai pasilikau. Vidžio dabar nueisiu, paieškosiu dar jos. Galbūt rasiu, tada išspręsiu ir bus man dar viena užduotis išspręsta. Arba liks tik tai spręsti 9 dar užduotis ir pio, tada jau bus 10. Viskas kaip ir normaliai. Varame dabar iš tos integracijos vadinamos studentų atstovybę. Dar 2 etapai liko, tarp dar 2 paskaitos. Visai neblogai. Ir manyčiau, kad pateksiu, viskas bus labai aфиgenai, nes pliam. Tikrai noriu, toks dalykas geras bus tikrai aфиgenas. Šiuo Augusto pagalbą sakau, davai, parodyk, kaip pas tave buvo ir kaip pas mane, tai supratau, kad viena tik klaidelė buvo dėl šito, va. Tai aš kitaip biškį parašiau, bet žiūriu, ko nesigavo, bet dabar pažiūrėjau viskas kaip namai, tai va. Rytoj penktadienis, tai yra, kai šis epizodas yra įkeltas, tai visai neblogai, važiuosime namo, bet tai bus rytojus epizode. Šiandien buvo tikrai tokia biškį kitokia diena, su šio epizodu prasme, tikrai biškį kitaip viską filmavom, biškį kitaip viską perteikėme, bet tikiuosi patiko jums taip, kaip aš viską sukūriau ir ačiū už jūsų tikrai skirtą laiką, nes man jis tikrai daug labai reiškia. O ypač ateityje reikš dar daugiau. Ten kaip ir tiek, neturiu daugiau ką absoliučiai pridurti, tikrai neturiu. Tokia buvo toje varo diena. Varysime sudėtinti šį epizodą ir kaip ir baigt. Ačiū jums už jūsų palaikymą. Ačiū už tikrai tos nuostabius komentarus, kuriuos komentuojate. Ačiū, kad paspaudžiate ypatingą mygtuką, nes tikrai. Man tokie dalykai žiauk reiškia, nes tai mūsų palaikymas auga, atsiranda vis daugiau žmonių, kurie taip pat prisijungia prie to palaikymo ir nebūna to negatyvo, tai yra labai gerai, kad mes kleidžiame tik pozityvumą, perteikime viską. Kaip jūs matote, šis epizodas yra žymiai geresnis ir tvirtesnis negu prieš tai buvę, todėl kad Aivaras biškiuką atsigavo. Ir tai yra jūsų dėka. Ačiū jums už tai. Mūsų ryšys kartu vis stiprėja ir ačiū jums visiems. Tikrai, jūs galėtume žiūrėti beleką pasaulyje, beleką absoliučiai. Ir jūs skiriate tą laiką, tai yra kiek čia kokias dabar 8 minutės man ir aš tikrai dėkingas jums. Tikrai be galo dėkingas. Gyvenime yra toks paprastas dalykas, link kurio aš judu, kiek aš pastebėjau. Nuostabiausias jausmas yra, kaip padėti nors vienam žmogui, todėl aš judu link to, kad įkvėpčiau jus, kad padėčiau jums, kad galėčiau jums suteikti kažką, tai tokio, ko nesuteikia kažkas kitas, todėl... Pliam, jau reiks kirpti, saiktų savo, nes čia plaukai, pažiūrėkit kokie. Ir mama sakė, užrašė dar pozantystę. Vienas dalykas, kurio nemėgstu, tai iš daktarų, tai yra dantyšių. Kodėl? Todėl, kad... Visi tikriausiai jų nemėgsta. Bet aišku, geras dalykas, nieko neturiu prieš tai. Bus linksma. Ten kaip ir tiek. Daugiau netrukus, susitiksime draugai rytoj, sukite pasus, tik tais nuotykiai, sukitės, kiek tik įmanoma, negalvokite apie jokius blogus dalykus, jūs esate jūs ir jūs viską galite, svarbiausia, tikėkite savimi ir atsiminkite vien tokį paprastą dalyką, nesvarbu, ką aplinkiniai sakys, jūs mane esate geriausi ir mes laiką išliksime kartu. Yeah! Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Toks klausimas, kas manimi sako šią frazę? Jei kažkas sako, my job is done here. A taip, kaip ir viskas, susitiksime rytoj. Iki.